8, o tai yra duetas Laura J. and Styga. Daina vadinasi Fading in the Mist. Muzikos autorius yra Mindaugas Styga, žodžių autorius yra Jonas Krivickas. Laura J., Laura Jaraitė, vokalistė, dainų kūrėja ir prodiuserė. Sulaukusi 5 pradėjo mokytis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje, kur griežė smuiku ir skambino fortepijonu. Būdama 13, paraleliai Balio Dvariono muzikos mokykloje pradėjo mokytis estradinio dainavimo. Vėliau kelerius metus mokėsi Tallat Kelpšos konservatorijoje, paskui baigė Lietuvos muzikos ir teatro akademiją solinę smuiko magistratūrą. Besimokydama klasikinės muzikos katedroje, paraleliai studijavo džiazo muzikos istoriją bei improvizaciją. Per visą jau gana netrumpą ir turiningą muzikinę kelią Laurai teko dalyvauti daugybėje muzikinių projektų, dainuoti ir groti įvairiausių stilių muziką, nuo klasikos, džiazo iki roko bei pop muzikos. Koncertuoti tiek didelėse profesionalų scenose, tiek mažytėse scenelėse ir Lietuvoje ir svetur. Styga, Mindaugas Styga, atlikėjas, kompozitorius, garso režisierius, garso technologas ir prodiuseris. 3 metų pradėjo mokytis muzikos, vėliau mokėsi Balio Dvariono muzikos mokykloje ir Gruodžio konservatorijoje kompozicijos. Müncheno muzikos ir teatro akademijoje baigė garso režisūrą. Baigęs mokslus dirbo garso režisieriumi bei kompozitoriumi įvairiose pasaulio garso įrašų kompanijose. Šiuo metu muzikinė veikla užsiima Lietuvoje, kūrybinėje kompanijoje Styga Sound. Numeris 8, tai buvo Laura J. and Styga, daina vadinasi Fading in the Mist, muzikos autorius Mindaugas Styga, žodžio autorius Jonas Krivickas. Norėčiau jūsų paklausti, kaip gimė šią dainą ir ką jūs ją norėjote pasakyti?
Ši daina apie trapius žmonių santykius. Šiaip ta daina gimė lengvai, galiu pasakyti. Tiesiog su polėkiu. Tiesiog jausmas. Viskas. Jis šiaip jau skamba taip, na, filosofiškai. Ar manote, kad Eurovizijai reikia filosofijos? Manau, čia labai individualus požiūris šitos dalykus. Tiesiog apie tai net negalvojom. Darėm tai, ką jautėm. Tai manau svarbiausia, kad yra širdies balsas, ne proto. Ačiū Jums. O dabar pažiūrėkime, kągi mano apie Jūsų pasirodymą mūsų gerbiamoji komisija. Raigardas Tautkus galbūt pasakys savo nuomonę vėl? Lyg ir linksma buvo pradžioje. Po to toks lyg nerimo jausmas apimė. Ir galvoju, kai vienu metu linksma ir neramu, kur tuo metu sveikas protas nelabai aišku. Mane toks keistas jausmas apimė, klausant šio kūrinio. Bet pabandysiu pagrįsti vis tik ir šiek tiek paargumentuoti. Kodėl? Aš vėlgi jutau tam tikrą norą daug išsakyti vienu metu. Per tas 3 minutes, gal net per daug. Muzikinė prasme. Netgi teisingai Darius paminėjo, gal ir tekstinė prasme. Ir tai gavosi vėl tokia samplaika, truputį panašiai į vieną žodį makalošę. Bet aš linkėčiau vis tik tai nenusivilti po šito pasakymo, jis gal yra visai nieko vertas. Ir kurti toliau ir džiaugtis muzika. Bet reikalauju joje šiek tiek proto. Aš žinau, jog didelis elektroninės muzikos gerbėjas yra Karolis Ramoška. Karoli, ką Jūs manote apie šį kūrinį? Pirmiausiai, tai mačiau Polyvox'ą, labai seną sintezatorių. Aš tikiuosi, kad jis išleido garsą pasirodymo metu, nes iš tikrųjų su juo galima daug ką padaryti. Bet iš tiesų, tai labai nejudri vokalinė partija. Labai nejudri ir dar prie nejudrumo prisideda Jūsų drovumas, vokalistės, Lauros. Siūlau nesislėpti, esi graži mergina ir drąsiai dainuok. Ir būkite drąsūs ir iš tiesų pasakykite nei daug, nei mažai, kiek norite vienu kūriniu. Pasakykite tik tiek, kaip jau ir sakė tavo kolega, jaučiat. Galbūt šiek tiek buvo per daug šiame kūrinėje, bet ačiū. Aš noriu keletą žodžių. Laura, tavo labai gražus balso tembras. Jūsų graži grupė ir jūs kurkit nesustodami toliau. Praeisit, ne, nežinau, bet kurkit ir drąsiai būkit scenoje, kaip jūs ir šiandien bandėt jau daryti. Bandymai yra neblogiai, o balsas tikrai gražus. Pirmiausia. Bent kažkiek balzamo širdžiai, ar ne? Labai mėla ir malonu. Dėkui. Ačiū komisijai. O dabar prašau parodyti savo balsavimo taškus. Vladimiras Prutnikovas, 6. Karolis Ramoška, taip pat 6. Raigardas Tautkus, 4. Merūnas Vitulskis, 3. Ir Saulius Urbonavičius, 4. Ačiū komisijai, nelydėkite ir jūs. Ačiū Jums.